Labas rytas ir sveiki įsijungę į pirmąjį Litgrid webinarą, kurio metu pristatysime 2016 metų pirmojo pusmečio Litgrid grupės veiklos rezultatus. Esu Vilija Railaitė, Litgrid komunikacijos skyriaus vadovė. Maloniai pristatau šiandienos webinaro šeimininką Rimantą Busilą. Prieš pradedant, norėčiau trumpai pristatyti šio ryto dienotvarkę. Pirmiausiai, ponas Busila pristatys pagrindinius Litgrid grupės šių metų pirmojo pusmečio veiklos rezultatus. Po pristatymo atsakysime į klausimus. Mielai atsakysime ir jūsų pateiktus klausimus. Klausimus te naudodamiesi klausimų skiltimi, kurią matote kompiuterio ekranuose. Į klausimus atsakysime po pristatymo. Tiems, kurie jungiatės į webinarą šiuo metu, sveiki atvykę į 2016 metų pirmojo pusmečio Litgrid grupės veiklos rezultatų pristatymo sesiją. Pone Busila, kviečiu Jūs pradėti pristatymą. Labas rytas, gerbiami investuotojai. Man labai malonu šiandien sveikintis su jumis iš Nasdaq Vilnius ofiso. Šiandien yra mūsų pirmasis susitikimas tokio pobūdžio su jumis, kurio metu pasistengsim pristatyti jums ne tik tai pirmo pusmečio finansinius rezultatus, bet ir tai, kuo gyvena įmonė, mūsų pagrindinius tikslus ir veiklos prioritetus. Taigi, pagrindiniai mūsų prioritetai ir veiklos tikslai, taip kaip mes juos suprantame. Visų pirma, tai yra elektros sistemos patikimumo užtikrinimas, kuris yra kompleksiškas ir susideda iš visos eilės dedamųjų. Tai visų pirma yra vartotojams ir elektros gamintamos elektros balanso palaikymas, atsinaujinančios energetikos integracija, tai yra saulė ir vėjas, strateginiai projektai, tai visų pirma mūsų didieji įgyvendinti projektai Litpolinkas ir Nordbaltas, europinė integracija, tai mūsų laukiantis sinchronizacijos projektas, kuris taip pat turėtų prasidėti ateities perspektyvoje, kritinės elektros infrastruktūros palaikymas, na ir Baltijos regiono energetikos kompetencijų centras. Kaip mes jį suprantame, tai manome, kad Litgridas kaip tokio tipo įmonė, apimanti sudėtingų technologijų procesus, turėtų gerindama savo kompetencijas tapti lyderiu vidutinės trukmės perspektyvoje Baltijos regione. Tam yra tikrai padėtas tam tikras pagrindas Litgride. Iš besidarbuojančių 235 darbuotojų 95 procentai yra su aukštuoju išsilavinimu. Turime 7 mokslų daktarus. Tai manome, kad tos kompetencijos, kurias įmonė kaupia, tikrai padės pasiekti šį ambicingą tikslą. Taip, dabar kuogi mums buvo reikšmingas tas pirmasis pusmetis, tai tikriausiai jis buvo istoriškai svarbus ne tik Litgridui kaip įmoniai, bet ir visai šalies energetikos sistemai ir vartotojams. Buvo užbaigti 2 stambiausi investiciniai projektai, tai Litpolink ir Nordbalt. Litgridas kaip įmonė tikrai daug investavo į šiuos projektus. Investicijos buvo dalinai finansuojamos ir ES paramos lėšomis. Tai kalbant apie investicijų dydį, tai Litpolinkui investicijos sudarė 108 milijonus eurų.
jungtis pradėjo veikti nuo metų pradžios, jos galingumas 500 MW, prieinamumas yra 95%. Kitas didelis projektas yra NordBalt. Litgrido investicijos sudarė 222 milijonus eurų, taip pat veikia nuo metų pradžios, jungtis dar galingesnė negu Litpolinko jungtis, yra 700 MW ir jungties prieinamumas yra 64%. Taip, tokie tie pokyčiai, kurie įvyko pradėjus veikti mūsų jungtims, iš tikrųjų įtakojo gana reikšmingai ir Litgrid finansinius rezultatus. Ir kaip matote iš pateiktų diagramų, pirmą pusmetį Litgrid pajamos sudarė 84,7 milijono eurų, o tai yra 75% daugiau nei per atitinkamą 2015 metų laikotarpį. Reikšmingiausią dalį pajamų sudarė perdavimo pajamos, jos išaugo 35% ir siekė 33,7 milijono eurų. Žinoma, tokį pajamų augimą pirmiausiai lėmė perduotos elektros energijos kiekis ir reguliatoriaus nustatytas perdavimo tarifas. Šalia matome atitinkamai ir sąnaudų augimą. Bendrovės sąnaudos išaugo nuo 45 milijonų iki 74 milijonų eurų. Pagrindė sąnaudų augimą lėmė išaugusios technologinių nuostolių sąnaudos bei balansavimo ir sisteminių paslaugų sąnaudos, kas buvo sąlygota jungčių paleidimo. Atitinkamai turime kitokius ir pelno rodiklius. Geresnius pelno rodiklius lyginant su 14 ir 15 metais pirmiausiai sąlygo išaugusios perdavimo paslaugos ir naujų vartotojų prijungimo ir kitos veiklos pajamos. Ir jeigu 2014 metais įmonė patyrė 2,7 milijono nuostolį, tai 2016 metais turime jau 8,7 milijono pelno ir atitinkamai EBITDA taip pat išaugusia iki 24,5 milijonų eurų. Taip, šiemet, kalbant apie nuosavybės ir turto grąžos rodiklius, tai turbūt būtų galima pasakyti, kad šiemet pirmą kartą per įmonės veiklos istoriją turime kapitalo ir turto grąžos rodiklius tame lygyje, kurie iš esmės atitinka tokio tipo įmonių kaip Litgridas lygį. Tuo galima įsitikinti pasilyginant su kaimininių šalių operatoriais. Todėl manome, kad tos tendencijos, kurios dabar yra, tikrai pozityviai veikia įmonės finansinę padėtį. Keletas žodžių apie įmonės balanso struktūrą. Tai įmonės turtas per pirmą pusmetį siekė 493 milijonus eurų. Ilgalaikis turtas tame tarpe sudarė didžiąją dalį šio turto. Na, kasgi slepiasi už tų skaičių, tai reikia pasakyti, kad apie 70% mūsų Litgrid valdomo turto sudaro perdavimo linijos. Kalbant apie nuosavybę ir įsipareigojimus, tai turbūt reikėtų pažymėti, kad įmonė savo investicijoms naudoja kaip nuosavą lėšas, taip ir skolintas lėšas, tai 203 milijonus eurų kreditų šiandien esame pasiskolinę iš keturių bankų.
Kalbant apie nuosavybės dalį, tai 249 milijonai yra mūsų įstatinis kapitalas ir rezervai. Reikėtų pažymėti, kad pagal bendrovės apskaitos politiką turtas apskaitomas įsigijimo vertė mažinant tam turtui įsigyti gautomis dotacijomis. Tai jeigu mes atmestume tas dotacijas ir tiksliau pridėtume tas dotacijas ir nebūtų sumažintas turtas, tai mūsų valdomo turto vertė būtų dar 289 milijonais eurų didesnė. Litgridas kaip įmonė nuolat investuoja, investuoja tiek į tinklo palaikymą ir sistemos patikimumą, tiek į naujus projektus, tokius kaip jau mano minėti NordPaltas ir Litpolinkas. Ir jeigu pasižiūrėti tendencijas ir investicijų dydžius nuo 2011 metų, tai matome, kad pradėjus įgyvendinti jungtis investicijos reikšmingai išaugo ir rekordinį lygį pasiekė 2014-2015 metais. 2016-2021 metais mes planuojame investuoti vidutiniškai po 40 milijonų eurų per metus ir tai bus investicijos, kurios bus skirtos tinklo stiprinimui bei sistemos patikimumo užtikrinimui. Kas tai yra? Tai visų pirma, reiškia, vis labiau besiplečianti tvari atsinaujinančios energetikos šaltinių integracija. Turime keletą projektų, kurie taip pat yra labai reikšmingi visos sistemos patikimumui. Tai visų pirma, Ignalinos atominės elektrinės transformatorių pastotės rekonstrukcija, kuri dirba jau nuo 1981 metų. Kitas svarbus projektas – Vilniaus mazgo stiprinimas, kurį sąlygoja augantis poreikis ir mažėjanti gamyba. Na ir vienas didelis iššūkis, kuris laukia mūsų įmonės ir kurio įgyvendinimui mes jau dabar ruošiamės ir darom tam tikrus parengiamuosius žingsnius, tai yra sinchronizacija, kuri leis sujungti vienu režimu su kontinentinės Europos tinklais mūsų Lietuvos tinklą ir tuo būdu reiškia desinchronizuoti sistemą nuo Rusijos sistemos. Taip, kalbant apie elektros energijos tarifą, kas turbūt labai visada yra aktualu mūsų vartotojams, tai pažymėtina tai, kad mūsų įmonės Litgrido dalis bendrave elektros tarife yra vos 9 procentai nuo bendro tarifo. Jo struktūrą čia galite matyti. Pažymėtina, kad investicijos į naujas elektros jungtis ir nežymiai išaugusi mūsų dalis tarife gana reikšmingai sumažino elektros įsigijimo kaina, kuri lyginant su 2014 metais buvo 22 procentais žemesnė. Na ir paskutinė mano pristatymo dalis, kuri man tokia labai miela ir kelianti sentimentų, kadangi pačiam nemažai laiko praleisti teko vertybinių popierių rinkoje, tai yra kaipgi atrodo mūsų įmonė biržoje. Tai kalbant apie tai, visada susilaukiame labai daug klausimų, kad laisvų akcijų kiekis rinkoje yra labai mažas ir sudaro tik 2,5%. Tačiau įvertinus matyti mūsų įstatinį kapitalą ir akcininkų skaičius, kuris sudaro 5,5 tūkstančio, tai vis dėlto leidžia užtikrinti tam tikrą mūsų akcijų likvidumą biržoje ir kaip matot iš pateikto grafiko, tai
Matosi, kad tiek apyvartos, tiek kainos pokyčiai biržoje vyksta, o tie kainos pokyčiai rodo, kad tinkamai ir laiku investavus, matyti ir iš mūsų akcijos galima uždirbti, ką ir kvieščiau daryti. Mūsų įstatinis kapitalas, kaip matote, yra 146 milijonai eurų. Rinka mus vertina gerokai daugiau, rinkos kapitalizacija yra 357 milijonai eurų. Tai pagrindinės žinios ir naujienos, su kuriomis aš norėjau šiandien su jumis pasidalinti. Tikiuosi, kad turite jau iš anksto parengę arba ir ekspromptu sugalvosite klausimų. Tam turim pakankamai laiko ir mielai, kiek mano kompetencija leis, stengsiuos tuos jūsų klausimus atsakyti. Ačiū. Pone Busla, dėkuoju už pristatymą. Tęsime webinarą, atsakydami į gautus klausimus. Į klausimus atsakysime tokią tvarką, kokia jie buvo gauti. Prieš perinant prie klausimų ir atsakymų sesijos, norėčiau priminti, kad jūs ir toliau galite siūsti savo klausimus, naudodamiesi klausimų skiltimi, kurią matote kompiuterio ekrane. Pirmasis klausimas buvo gautas iš anksto. Jis skamba taip. Kodėl taip dažnai genda Nordbalt ir kaip ketinate spręsti problemą? Ačiū už klausimą. Na, nežinau, ar galima būtų įvertinti, kad Nordbalt jungtis genda taip dažnai, kadangi kol tokių jungčių neturėjom, tai turbūt ir viešoje erdvėje nebuvo diskutuojama, o kaipgi dažnai genda kitos tokio pobūdžio jungtys. Tai visų pirma, turbūt reikėtų pasakyti, kad Nordbalt kaip jungtis yra nepaprastai technologiškai sudėtinga. Ir iki galo išbandyti ir identifikuoti visus galimus trūkumus galima tik tai jungčiai veikiant. Ir todėl tie visi testavimai ir išryškėję trūkumai būtent ir šalinami tik tais jungties veikimo metu. Tam yra numatyta ir bandomoji eksploatacija, kuri vyko. Ir kita vertus, kitų povandeninių jungčių eksploatacijos statistika rodo, kad per pirmuosius 2-3 jungties eksploatacijos metus gedimų ir atsijungimų skaičius sumažėja iki minimumo. Taigi, norėčiau atkreipti dėmesį, kad šiandien esame tik tai labai pirmame ir ankstyvame jungties eksploatavimo etape ir iš tikrųjų tie visi technologiniai nesklandumai, manau, eigoje bus suderinti ir mes turėsime normaliai veikiančią jungtį taip, kaip ir tokio pobūdžio jungtys veikia kitose šalyse. Antrasis klausimas yra gautas iš webinaro dalyvio. Ar turės įtakos bendrovės investiciniai politikai šių metų rugpjūčio mėnesį vyriausybės priimtas nutarimas? Neskaitysiu nutarimo viso pavadinimo, bet jo esmė yra nutarimu, kurio nuspręsta valstybės valdomų įmonių dividendus susieti su bendrovių nuosavo kapitalo grąžos rodikliu ir nustatyti visoms bendrovėms vienodą jų apskaičiavimo bazę. Paskirstytina į pelną. Na, labai logiškas ir teisingas klausimas iš investuotojų pusės, kadangi turbūt kiekvienam investuotojui svarbi yra įmonės, į kurią jisai investuoja dividendų politika. Tai norėčiau pasakyti, kad yra rinkoje dividendinės ir nedividendinės įmonės, tai Litgrida vienareikšmiškai priskirčiau dividendus mokančiai įmonei.
Ir jeigu kalbėtume apie investicijas, tai turbūt kalbame apie tam tikrus pinigų srautus ir finansavimo struktūrą, kuriai dalinai naudojamos nuosavos, dalinai skolintos lėšos. Tai šiuo atveju manau, kad tas vyriausybės nutarimas kažkokių reikšmingos įtakos ir pokyčių tikrai neturės, kadangi bendrovė yra gebanti skolintis. Ir šiuo atveju ir susidėšius dabartinė rinkos situacija tikrai netgi finansuoti tam tikrus projektus skolintų kapitalų yra pigiau negu naudojant nuosavą kapitalą. Taip kad, manau, reikšmingos įtakos tikrai neturės ir tos investicijos, kurios numatytos, tikrai bus įgyvendintos. Kitas klausimas iš webinaro dalyvių. 2015-2024 metais strategijoje numatėte finansavimo šaltinius infrastruktūros plėtros ir kitiems projektams. Tame tarpe numatyta diversifikuoti finansavimo šaltinius, išleidžiant obligacijas. Ar nepasikeitė bendrovės požiūris į tai? Ar tai galėtų būti viešai platinamos obligacijos? Ką galvotumėte apie viešos akcijų emisijos galimybę? Ar buvo apie tai galvojama taip pat, nes Litgrid taptų dar labiau įdomi investuotojams? Na, čia dalis klausimų man, dalis ne man turbūt, reiškia, dalis klausimų akcininkui, kuris turi esminę įtaką ir kontroliuoja bendrovę, jeigu kalbėsime apie naujos akcijų emisijos išleidimą. Kalbant apie pirmąją klausimo dalį, finansavimui panaudoti tokį finansavimo šaltinį kaip obligacijų išleidimas, tai iš tikrųjų yra visiškai realu. Ir mes apie tai kalbame, mes dėliojame tam tikrus modelius, mes bendraujame su tokias paslaugas teikiančiais bankais, turėjom visą eilę susitikimų. Tačiau visada rinkdamiesi finansavimo šaltinius mes turbūt analizuojam, kaip galima efektyviausiai finansuoti projektus. Ir šiandieninė rinkos situacija ir bendrovės padėtis iš tikrųjų leidžia įmoniai labai pigiai naudoti skolintą kapitalą iš bankų, kadangi yra itin žemos palūkanos rinkoje. Tam, kad finansuoti tas investicijas, kurias mes planuojame 16-21 metais, tai, kaip matot, lyginant su 14-15 metais, jos nėra tokios reikšmingos ir aš manau, kad greičiausiai, kad gali bendrovė rasti ir kitų finansavimo būdų, tačiau kalbant apie didelių strateginių projektų finansavimą, tokių kaip sinchronizacijos projektas, kur aš net nedrįščiau šiandien įvardinti, kiek jisai galėtų kainuoti, tai manau, kad tokios finansavimo alternatyvos kaip obligacijų išleidimas, tai tikrai ir būtų labai sveikintinos ir naudingos, tuo labiau, kad tai padėtų šiek tiek ir diversifikuoti mūsų įsipareigojimus. Ir kita vertus, tai mes iš tikro labai pozityviai žiūrim į bendrovės dalyvavimą vertybinių popierių rinkoje ir manom, kad tokių naujų instrumentų atsiradimas būtų naudingas tiek bendrovei ir keliant jos žinomumą, tiek ir investuotojams, kurie to instrumento pagrindu galėtų ir uždirbti. Ačiū. Kitas klausimas. Ar bus statoma ir kas investuos į antrą jungtį su Lenkija, Europa? Na, čia greičiausiai klausimas irgi ne man. Tai yra reikalingi tam tikri politiniai žingsniai ir politiniai apsisprendimai. Aš tik tai iš savo pusės galėčiau pasakyti, kad Litgridas ruošiasi. Mes analizuojam ir svarstom ir diskutuojam įvairius variantus, darom tam tikrus parengiamuosius darbus.
Žinoma, tai mums nekainuoja kažkokių didelių investicijų, tai galbūt daugiau yra resursų poreikio klausimas, tačiau ta linkme ir ta kryptimi mes tikrai dirbame ir jeigu bus padaryti atitinkami politiniai sprendimai, tai Litgridas bus pasiruošęs tą daryti. Dar vienas klausimas. Kaip pakomentuotumėte pajamų lygio netolygumą? Taip, tai žinoma, kad analizuojant bet kurios įmonės finansinius rezultatus, tai turbūt vienas iš pagrindinių rodiklių yra pajamos ir aš asmeniškai irgi, kai nagrinėju kokios nors įmonės balansą ir istorinius duomenis, visada pirmiausiai kreipiu dėmesį, kaip tos pajamos, reiškia, kokiame lygyje yra, ar jos yra tolygios, ar jos svyruoja, ar reikšmingai svyruoja. Ir jeigu svyruoja reikšmingai, tai visada kyla klausimas, o kodėlgi ir kas čia keičiasi. Tai kalbant apie Litgrid įmonę ir apie jos pajamas, tai turbūt reikėtų pasakyti visų pirma tai, kad tai yra reguliuojamos veiklos įmonė ir įmonės veiklos pajamų lygį pirmiausiai tai nustato reguliuotojo nustatytas tarifo lygis. Na ir kita vertus perduotos energijos kiekis. Tai jeigu kalbėtume apie perduotos energijos kiekį, tai jis matyt daugiau mažiau metai iš metų keičiasi, tačiau ne taip reikšmingai. Tačiau kalbant apie reguliuotojo nustatomą tarifą, tai iš tikrųjų reikėtų pasakyti, kad ta ankstesnių metų istorija rodo, kad nebuvo tokios nuoseklios ir subalansuotos reguliuotojo pozicijos ir dėl to buvo tam tikri tarifo pokyčiai, kurie, tarkim, 2015 metais buvo nustatyti tokie, kad netgi buvo tam tikra grėsmė įmonė ar įmonė galės finansuoti savo vykdomus pagrindinius projektus. Tačiau, žinoma, suefektyvinę savo veiklą ir įjungę taupimo režimą 2015 metus mes vis dėlto sugebėjom baigti pelningai. Na, o pagrindinė mūsų diskusija su reguliuotoju, tai iš tikrųjų mes siekiame subalansuotos reguliavimo sistemos, kad jinai būtų prognozuojama, kad jinai būtų aiški į priekį ir kad investuotojų nelauktų siurprizai, kad jie žinotų, ko tikėtis. Tai ta linkme tikrai mes labai daug dirbam ir džiugu pažymėti, kad paskutiniu metu mūsų kainų ir energetikos kontrolės komisija tikrai supranta tas mūsų problemas ir mums sekasi bendradarbiauti vis konstruktyviau ir konstruktyviau. Kitas klausimas. Kada planuojama pradėti sistemos valdymo ir duomenų centro statybas? Tai šitas projektas iš esmės jau yra prasidėjęs. Jis yra tam tikrose projektavimo stadijose. Ir matyt, kad pati statyba irgi prasidės neužilgo, tikslių grafikų aš šiandien čia negalėčiau įvardinti, tačiau noriu pasakyti tik tai tiek, kad šitas projektas jau yra pradėtas, jis yra vykdomas ir tam tikrose stadijose projektavimo jisai šiuo metu yra, o statyba bus pradėta užbaigus tas parengiamasis stadijas. Panašu, kad atsakėme į visus klausimus. Vis dar galite užduoti savo klausimą, jei to iki šiol nepadarėte. Pone Busila, gal norėtumėte ką nors pasakyti prieš mums baigiant webinarą? Tai pirmiausiai, aš norėčiau tikrai padėkoti visiems, kurie susidomėjo mūsų šiuo pirmuoju webinaru. Nematau čia prieš akis, bet tikrai labai įdomu, kiek buvo tų dalyvių ir tikrai iš karto pasidomėsiu, kai tik tai webinaras baigsis. O visiems ačiū, kad domitės, ačiū už klausimus ir lauksime jūsų mūsų
reguliariai organizuojamuose kartu su Nasdaq Vilnius komanda webinaruose. Ačiū. Akcinės bendrovės Litgrid vardu. Dėkoju visiems dalyvavusiems šiame virtualiame susitikime. Pristatymo įrašas bus paskelbtas Nasdaq Baltic YouTube kanale webinarų sąraše. Taip pat Litgrid interneto svetainėje adresu litgrid.eu. Pone Busila, dėkoju už jūsų laiką. Visiems dalyviams ačiū už jūsų laiką ir iki kitų susitikimų.